labai smagu matyti tiek jaunų žmonių su tokiam inovatyviom idėjom ir iš tikrųjų, kad ne tik tai kuria naudą savo verslą, bet taip pat ir visuomeniai, kad sprendžia tam tikras aktualias problemas ir matosi, kad na, iš šitų idėjų tikrai gali gautis kažkas originalaus ir tikrai daryti poveikį visuomeniai. Iš tikrųjų, vertė turbūt didelė yra, nes būtent šitie jauni žmonės kažkada sukurs kažkokius tai aukštos pridėtinės vertės produktus, kurie gali padidinti Lietuvos ekonomikos augimą ir apskritai prisidėti prie to, kad Lietuva auktų. Aš manau, labai smagu, kad ta stovykla vyksta visą savaitę, tad man atrodo, galima rimtai padirbėti prie pačių idėjų ir labai smagu matyti, kad yra labai daug mentorių ir apskritai labai aktyvios komandos. Aš labai tikiuosi, kad iš stovyklos atsiras labai gražių idėjų, tai matyti, tam ir didžiausia vertė yra. Grupės vadovas, aš manau, kad vis tiek visos idėjos turi gimti be galo smagu, kai jos gimsta mūsų krašte ir kai mūsų piliečiai kurie, nes kažkokias idėjas, nes aš manau, kad vis tiek tos idėjos ir yra mūsų visų tas varomoji jėga. Ir šiandien aš manau, kad kaip tik gal mes esam maža šalis, kažkokių be geografinių didelių platumų, be kokių naudingų išknų, aš manau, kad mes kaip tik turėtume pasinaudoti kažkokiais tais protų ištekliais kažko, tai man kaip Lietuvos piliečiai tai yra be galo džiugu, kad kažkas tai kūrė, kažkas tai daro ir mūsų kaip verslo visuomenės žmonių, manau, kad yra tokia pilietinė pareiga prisidėti prie tokių panašių judėjimų. Man labiausiai įsiminė tos pažintis su įvairiais žmonėmis ir na, ateidama aš visiškai nesitikėjau, kad užbėgsiu tokią pažintį, pavyzdžiui, su vadybininke. Aš toks, pavyzdžiui, techninis žmogus ir man kaip tik ieškojau vadybininko, su kurio galėčiau, kuris galėtų parduoti mano gaminius, pavyzdžiui. Ir, na, tokios pažintis, ko gero, vienas dalykas. Kitas dalykas tai yra netikėtas patirtis su mentoriais. Tai tikrai nesitikėjau, kad turėsiu galimybę valandą dirbti su vienais žymiausių Lietuvos verslininkų, pavyzdžiui, variakojų verslininkų. Tada, na, trečias dalykas, tai įsimintinos tokios akimirkos, būtent ta aplinka nuteikia pažiūrėti pasaulį visiškai kitaip.